Staigmena antrajame Prancūzijos teniso čempionate. Ketvirtfinalyje krito titulą gynęs serbas Novakas Džokovičius. Turnyras turės naują čempioną. Antra pasaulio raketė iš Serbijos ketvirtfinalio mače 6-7, 3-6, 0-6 nusileido 7 vietą reitinge užimančiam austrui Dominikui Tiemui, pelniusiam didžiausią pergalę karjeroje. Pirmame sete vyko ir ši kova, bet jį pralaimėjęs Džokovičius tarsi sustojo. Austras nemažino tempo ir nepaliko serbų jokių vilčių. Tiemas už pergalę susižėrė 720 reitingo taškų ir 500 000 eurų. Be to, pusfinalėje jis turės garbės kovoti su ketvirta planetos rakete Rafaeliu Nadaliu. Ispanas ketvirtfinalyje 6-2, 2-0 pirmavo prieš tautietį Pablą Carreño Busta, kol šis pasitraukė dėl traumos. Šie mačai atkelti iš antradienio dėl lietaus. Dar du ketvirtfinaliai vyksta trečiadienį. Endis Meris susitinka su Keini Šikoriu, o Stasas Vavrinka grumėsi su Marinu Čiličiumi.